Tai treneri, tas pirmas kelinys toks nepavyko, atrodo, energijos šiek tiek trūko, ar tai tolima kelionė, ar kokios kitos priežastys? Nu, nežinau, tų priežasčių gal ir daug, ir nesitreniravom ant žolės, ir kelionė, ir gal, kaip sakyti, vaikinai po Nevėžio pagalvojo, kad bus gal lengviau, bet, nu, sakau, daug visokių, bet, nu, sveikinu varžovus su pergale, kaip sakyti, buvo aiškiai, ryškiai geresnė šią dieną, ir nu, mes žiūrėsim toliau, ta prasme, dar yra eilė varžybų, kur turim ką veikti. Šiaip, na, norėtus prieš šiandienos rungtynės užsimerkti ir nubraukti, bet iki tol atrodė tikrai neblogai po pertraukos ir tie rezultatai, ta sakė už save, tai kas galbūt šiek tiek pasikeitė jūsų komandos žaidime, aš turiu omenyje tas geras rungtynės? Sakau, manau, kad įtakos tikrai labiausiai įtakos davė aikštė, nes nu, dar gali nuo žalės, jeigu treniruojas ant žalės užlipti ant dirbtinos, bus kažkaip tai lengviau, o jeigu ten dirbtinos ant žalės, tai jau kojytė siesta ir kaip sakyt, ir kamuolys šiandien buvo šlapesnis, lydo labiau. O taip, nu ką, aš manau, kad mes sekančias namuose varžybas vėl busim tą patį komandą kaip prieš Nevėžį. Ir gal galima tikėtis, kad ir tie žaidėjai, kurie šiandien negalėjo rungtyniaus, na, Dodas, aišku, grįžo, o kiti? Tikiuosi iš tikrųjų, bet, kaip sakau, mums kaip ir Dovido nėra, Abdulas susirgo prieš varžybas, tai, nu, turim savaitę laiko, manau, kad paruošim komandą.